Treneri, tai su antra pergalė. Ačiū. Kaip bendrai apibūdintumėt šiandienos varžybas prieš Ispaniją? Rungtynės gal dvejopai, pradėjom tikrai, manau, vangiai, po to šiek tiek įsivažiavom ir tikrai, manau, neblogai sekėsi žaidėjim pildyti trenerių nurodymus, taip kad, kaip sakoma, truputį įsivažiavom ir viskas buvo tvarkoj vėliau. Šiandien pavyko pasižymėti net 5 kartus. Ar tai reiškia, kad rinktiniai pavyko pildyti visus trenerių nurodymus šiandienos rungtynėse? Turbūt jeigu pažiūrėjus, tai mes pelnėm visokius įvarčius, taip, įvarčius, kaip sakoma, stojant vartininką rikošetais, aktyviai užeinant ant žaidėjų, priversdami juos klaidas daryti, daugumoje įmušėm, taip kad, galima sakyti, įmušėm įvarčius iš visokių žaidybinių momentų, tai reiškia, žaidėjai teisingai pildė trenerių nurodymus. Taip, tai ačiū tada. Prašom. Laurinai, antros varžybos, antra pergalė, nei vieno praleisto įvarčio, didžiausi sveikinimai. Dėkui. Kur ta paslaptis, sakai? Nežinau, iš tikrųjų, manau, visi kaip komanda žaidžiam, tai tiek gynyboje, tiek ir mes vartininkai, tiek puolėjai, mažumoje, daugumoje, visi dasideda ir taip, manau, visi kaip vienas kumštis žaidžiam, dėl to tokia taip ir gerai sekasi, tai tikėkime, kad taip ir toliau pavyks. Rytoj turėsime laisvą dieną, paskui žaisime su estais šeimininkais antradienį. Ko galime tikėtis iš šios rinktinės? Na, sužaidėm jau porą mačų su estais, tai matėm, manau, išsianalizuosim, pažiūrėsim video, tai manau, kad stengsis irgi, manau, žaidžia dėl aukso, tai irgi stengsis žaisti kuo geriau ir spaus ir daug mes, tai šiaip, manau, bus gera kova ir čia, manau, tokios kaip ir finalinės iš dalies rungtynės šiek tiek bus, tai abi komandas turės šiek tiek ir to jaudulio ir spaudimo, tai laimės tie, kurie žais geriau, tai tikiuosi, kad tai būsime mes. Tai palinkėsiu sėkmės. Dėkui.